Tai šiandien turim progą pakalbinti nuostabią sportininkę Poliną. Polina yra geriausia jaunimo bikini atstovė Lietuvoje, čempionė. Tiek Lietuvoje čempionė buvo, tiek Europoje turi labai daug pasiekimų. Ir taip pat su Polina mes turėjome progą daugiau pabendrauti, būnant Europos čempionate. Šiais metais kaip tau sekėsi? Sakyčiau, visai neblogai. Su medaliu negrįžau, bet irgi buvo geros vietos užimtos ir su jaunimu, ir su moteriam, tai manau labai buvo geras pasirodymas. Tai kas nežino, Polina yra labai jauna sportininkė, dalyvauja jaunimo kategorijoje, taip, bikini fitness, tai yra iki 23 metų. Iki 23 metų. Bet taip pat galiu dalyvauti vis tiek ir su suaugusiais, tiesiog nuo 23 metų aš jau nebegaliu dalyvauti su jaunimu. Polina, papasakok mums, kaip tu atėjai į šį sportą, į bikini fitness sportą. Žinau, pati asmeniškai savo kailiu tai nėra labai lengva, tai darbas su savim 24/7. Papasakok, kokia buvo tavo pradžia, kodėl šis sportas ir kada viskas prasidėjo. Iš tikrųjų, atsakyti klausimą, kada aš aplamai atėjau į sportą, pradėjau jo domėtis, tai buvo irgi pakankamai anksti, gal 14, 15, 16 metų. Tik pradžioje aš pradėjau galbūt ne, kaip sakoma, ne visai nuo to, kaip ir dauguma merginų, norėjau pradėti sportuoti tam, kad turėti gražesnį, dailesnį atrodyt kūną, gražiai. Dailesnį taip, ir tada prasidėjo paieškos, tada dar prasidėjo buvo dar paauglystė, buvo kažkokie papildomi stresoriai, kitokie faktoriai. Ir gavosi taip, kad vietoj to, kad tvarkingai sportuot maitintis, aš pradėjau realiai badauti, pas mane buvo ir valgymo sutrikimų, ir svėriau 40 kg, sportas šalia buvo, bet tikrai neatrodžiau taip sveikai, neturėjau tokios raumeninės masės, kaip gražiai, nebuvo tas kūnas tvirtas ir tikrai tai nebuvo to sveiko žmogaus vaizdas. Ir tada jau gydytojai pasakė, kad jeigu aš noriu susigrąžinti sveikatą, reikia priauginti svorio. Ir taip pat galbūt aš atėjau į tą bodybuilding būtent, nes aš pagalvojau, kad aš nenoriu užauginti tiesiog paprastai riebalinę masę, noriu užauginti būtent raumeninę. Ir tada aš pradėjau domėtis visais tais būdais auginimo, labai pradėjau stebėti žmonės, į tą kultūrą pradėjau įsigilinti ir galų gale gavosi, kad kai man gal suėjo 18, ten 19 metų, pradėjo žmonės sakyti, kad galbūt tu nori pabandyti, sudalyvauti. Aš vis bijojau, sakiau, kad ne, pagimdysiu vaikus, nusipirksiu namą ir tik tada bus laikas varžybom. Bet ne, iš tikrųjų kartais gyvenime nereikia laukti tam tikro momento, reikia tiesiog, jeigu jauti širdim, kad norisi bandyti, reikia tiesiog imti, daryti. Ir tada, kai jau pabandžiau pirmą kartą sudalyvauti, pirmos varžybos man buvo 20 metų, jau tada supratau, kad tai yra mano dalykas ir jau tada buvo ir tolimesnė istorija. Koks buvo pirmas tavo čempionatas ir kokios emocijos jį prisimenant? Ar prisimeni patį savo pirmą kartą scenoje? Taip, labai gerai atsimenu. Aš atsimenu iki šiol tą akimirką, kaip drebėjau prie tos scenos. Daug streso. Taip, daug streso buvo, taip. Bet galbūt mažiau atsakomybės, nes nieks iš tavęs nieko nesitikė, tu dar nesi čempionė, tu dar, taip sakoma, nėra to spaudimo. Ir galbūt tame ir buvo visas kaifas, kad tu tiesiog lipai, tiesiog tikėjai savim. Stresas buvo didžiulis, bet kai tik išlipau į sceną, jisai dingo ir aš iš karto pradėjau gaudyti būtent tą malonumo scenai. Tai ką linkėčiau galbūt visom merginom, kurios galbūt tik tai ruošiasi išlipti pirmą kartą į sceną, kad būtent bandyti tą malonumą scenoje pagauti, būnant joje, negalvoti apie stresą, ne apie kas blogai, tiesiog mėgautis procesu. O kaip tau sekėsi pirmą kartą, kokie buvo tavo rezultatai?
Pirmą kartą, kadangi tai aš lipau pirmą kartą, tai tie, kurie lipa pirmą kartą, yra skirta kategorija, naujokio kategorija. Tai tada Lietuvoje aš laimėjau visas varžybas naujokio kategorijoje ir kadangi buvo šansai geri ir Europoje šitoje kategorijoje būtent pasirodyti gerai, tai man buvo pasiūlyta vykti ir tenai, tai tenai irgi gerai pasirodžiau, buvau 4 tarp naujokio. Wow. Tai va čia buvo tas toks pirmas sezonas. Startas, jo, pirmas bet labai sezonas. gražus toksai. Tai. Šaunuolė. Tada gerai, ties šią vietą, koks bikini yra tavo mėgstamiausias, kokios spalvos tavo bikinis? Žinau, kad tu kaip ir kiekviena bikini fitness atletė nori kiekvieną sezoną naują bikinį, pas tave yra jų keletą, aš mačiau, kuris yra tavo mėgstamiausias? Vienareikšmiškai žydros spalvos, tokį turėjau žydrai su žalsvumu, tokį su perėjimu, tokia undinėlės bikinė primena pagal savo galbūt dizainą. Tai va tikriausiai su juo ir aplamai daugiausia varžybų pas mane buvo ir startų ir sėkmingiausias, manau. Taip, na ir pati spalva, jinai labai apie mane, labai paryškina tai, ką reikia. O koks buvo pats sunkiausias pasiruošimo momentas? Ar buvo tokių dienų, kai galvojai viskas, pasiduodu, nebenoriu? Ne, tokių dienų nebuvo. Buvo dienų, kai aš tikrai būdavo sunkių dienų, visi turiu tokių dienų savo kelyje šiame sporte, bet kad aš pasiduosiu ar viską mesiu, ne, kad ir kaip, bet nueisiu iki galo ir kartais būdavo net klausimas, galvoju, kad nesvarbu, koks bus medalis, bet vis tiek visada stengiasi galvoti apie tą laimėjimą, taip, bet kartais kovoji iki galo, nesvarbu, koks bus medalis. Buvo tokių situacijų, pavyzdžiui, mano pasiruošimo metu kartais išlenda frazė, koks pasiruošimas be ašarų. Ar tau pažįstama tokia situacija? Oi, taip, ašarų tikrai būna. Tik jų nieks nemato. Čia mūsų tų stiprių tokių moterų, kurie grįžta po darbo, pavirkia į lovą ir kitą dieną keliasi. Tai čia irgi panaši istorija. Tikrai ašarų būna, kartais tos ašaros būna, ne taip, kartais tos ašaros yra tiesiog išprovokuotos, galbūt kažkur jau artėjant varžybom trūkstam, mažėjo to maisto, ne, tai kažkiek jau susidarome alkanos, tai mes jau ašaros, jau mes arzlesnės, tai galbūt tas kartais tiesiog paveikia, kartais mes tiesiog jau pavargstam, bet tikrai ašaros būna nemažai, bet nesakyčiau, kad pas mane jau būdavo ten visą tą sezoną, ne, dažniausiai čia jau būna ten į sezono pabaigą, jau sunkiausią momentą. Kai jau nervinė sistema taip pavargusi, išvargus. Jo, tiesiog jau realiai pavargusi, jau ir tas alkis dažniau ateina, galbūt, nes vis tiek sausinimas, tai galbūt iš to, bet tas ašaras pamatys arba mano mama, arba mano treneris, o kiti žmonės pamatys tik tai mano laimės ašaras. Ir šypsina ant scenos. Taip. Kaipgi sekasi išlikti formoje, nes va dabar jinai turi off-seasoną ir nuostabiai atrodo. Palina, papasakok, kokiagi yra tavo paslaptis, nuostabios figūros. Galbūt neturėjau kažkokio mentorio ar trenerio šalia, kuris nustatytų man planą ir nukryptų mane taip. Ir prasidėjo viskas tai nuo mano kažkokių sudėliojimo planų ir įsivaizdavimo, ir buvo ir valgymo sutrikimų, ir visą tai praėjau, ir gydytojai jau galų gale sakė, kad turiu priaugti svorio, nes svėriau labai mažai, apie 40 kg. Ir va taip ir susidūriau gyvenime savo pirmą kartą su bodybuildingu, nes tada pagalvojau, kad reikia auginti būtent raumeninę masę, o ne riebalinę. Kas nežino, tai Palina yra ne aukšto ūgio, jeigu lyginti su manimi, kai mano ūgis 1,84 m, Palinos ūgis yra 1,59 m. 1,59 m ir jo, tada svoris 40 kg yra tikrai yra, nėra daug. Ir Palina, kaip aš supratau, tu siekiai gražaus, sveiko, atletiško kūno. Tuo
tuo metu aš galbūt tiek neskiriau sveikas ar nesveikas, tiesiog gražus kūdus. Ir va tas gražus kūdus 16 metų buvo, nu, Neturėjau omeny jau paskui. Po to aš jau siekiau tiesiog sveiko, tvirto kūno, ką ir pavyko pasiekti. Ir kai pavyko pasiekti kažką, jau aš pati matydavau, mačiau žmonės. Pirmus rezultatus. Pirmus tokius rezultatus ir va tada buvo pastebėta, kad Palina, kodėlgi nenorėtum išbandyti save šitam sporte. Pradžiai labai bijojau, nes galvojau, kad aš per jauna, kad čia pradžiai reikia mokslus baigti, vaikus pagimdyti ir kaip ir visi mes kažką atidėti tolimesniam gyvenimo etapui, bet gerai, kad supratau, kad nieko laukti gyvenime nereiktų, reikia tiesiog imti, bandyti ir vat, kai įsineriau jau į profesionalų sportą, supratau, kad tai yra mano dalykas, taip ir tiesiog toliau šitą kelią. Šaunuolė, labai džiugu. Tai kas buvo pirmas tas žmogus, ar prisimeni, kuris pastebėjo tavo genetiką? Nes tikrai bikini fitness kategorija populiari tarp moterų, bet reikia nepamiršti, kad joje labai svarbu turėti siaurą talį. Aš mačiau, kaip tu atrodai, būdama sausa labai ir tavo talija, prisimeni, mes buvom Europos čempionate, buvom Ispanijoje šį pavasarį ir Palina aš galėjau priepti ir dar lieka sukryžiuoti pirščiukai, jos ta talija tokia smulkutė ir labai ryškiai X formos figūra. Kas buvo tas pirmas asmuo, ar tu prisimeni trenerį, ar galbūt žmogus, kuris tave nukreipė, įkvėpė, kas jis buvo, ar prisimeni tą momentą? Negalėčiau išskirti vieno žmogaus, kuris man pasakytų, kad Palina, tu turi, iš tikrųjų buvo ne vienas toks atstovas tam pačiam klube, kur sportavau, ar šiaip socialiniuose tinkluose, vienas kitas pažįstamas. Tai tikrai buvo ne viena tokia nuomonė ir aš pati mačiau, kad turiu tą vadinamą potencialą dėl proporcijos. Aišku, proporcijos yra vienas dalykas, įdirbis ir yra dar kitas dalykas, bet būtent pas trenerį aš vėlgi, man pažįstama viena rekomendavo, pasakė, kad yra toks ir toks, tai gal tu pas jį norėtum pabandyti ir aš mačiau tą trenerį, aš jį stebėjau, bet kaip jau sakoma, kol neateisi, kol nepabandysi, nesuprasi, ar tai tavo, ne tavo žmogus, bet gavosi taip, kad buvo mano žmogus ir mes gražiai su juo taip ir žygiavom toliau. Jo, dažnai pastebėjau, sportininkas bijo keisti trenerį ir Lietuvoje yra kažkoks siaubas ir neduok dieve, jeigu tu pasirinkai kitą arba perėjai iš vienos komandos į kitą, čia jau toks skandalas didžiausias, nors jeigu mes pasižiūrėsim užsienio šalis, tai yra normalu ir yra gerai, kai tu augi, tobulėji ir nori dar daugiau žinių, semiesi patirties ir žinių ir tu keiti trenerį. Tai yra visiška norma. Lietuvoje kol kas dar į tai žiūrima labai skeptiškai, bet aš džiaugiuosi, kad tu atradai vaibą su treneriu. Tas yra svarbiausias dalykas ir labai tave sveikinu ir jau tau linkėjau ne vieną kartą ir linkiu toliau tęsti sportininkės karjerą. Aišku, ir aš suprantu, kai buvo sunku sezoną po sezoną tęsti varžybas, nes tai darbas su savimi 24/7. Mes lyginom kitas sporto šakas, aišku, nors nelabai galima ir nelabai lygintinas dalykas, bet norėčiau paminėti tokį, kad dažnai būna, jeigu paimsim tą patį krepšinį arba komandinę ir nekomandinę sporto šaką, joje tu atidirbai sunkiai per treniruotę ir pamiršai viskas. O čia pats darbas prasideda. Taip, grubiai tariant. Kai kovoji su savim dėl maisto. Taip, net ypač apie tą pačią mitybą. Krepšininkas, tikrai jisai neprivalo skaičiuoti, kiek stiklinių vandens jisai turi išgerti likus porai dienų iki varžybų, ar kiek ten gramų angliavandenio, aišku, gal kažkokie yra matavimai, bet kalbant apie dietą, jinai tikrai yra pakankamai griežta. Čia vėlgi priklauso nuo sportininko, nuo trenerio, bet bendrai, jeigu mes lyginam sporto šakas, tai taip, režimas yra labai, labai, labai svarbus, visa tavo kasdienybė, kada tu sportuoji, kada tu valgai, kada tu ilsiesi. Čia yra darbas 24 valandas per parą. Tu stresuoji, nestresuoji, tu stresuoji, kortizolis užkyla, kaupiu vandenį, jau tas negerai yra formai. Nes čia mes kalbam, šitas sportas yra labai daug apie estetinį kūno vaizdą.
Tai vat, kai mes kalbam apie estetinį kūno vaizdą, tai čia yra daug lemiančių dalykų, kurie kitoj sporto šakoje, kai mes tiesiog vertinam ne estetinį vaizdą, tai... Kur tai nėra tiek svarbu ir taip. pirmoje vietoje. Gerai, Polina, papasakok mums, kaip atrodo tavo diena ruošiantis varžyboms nuo ryto iki vakaro. Tai yra, kokia tai yra dienotvarkė, koks yra tavo režimas ir disciplina. Nes aš visada savo turinėje moterims pasakoju apie disciplinos ir rutinos svarbą, kad tai privalo būti gyvenime, jeigu norim pasiekti tiek rezultatų sporte, bet nebūtinai tas pats galioja ir versle. Papasakok, kokia yra tavo disciplina, rutina ir dienotvarkė. Pačioje pradžioje tu uždavai man klausimą, kaip man gaunasi formą palaikyti. Jo. Tai iš tikrųjų turbūt atsakymas būtų Kokiagi to paslaptis? Kad mano dienotvarkė iš tikrųjų, aš ruošiuosi varžybom, aš nesiruošiu, ar aš žinau, kad aš lipsiu rytoj, ar po pusės metų, ar nelipsiu niekada. Jinai nesikeis, nes, aišku, mes jau dabar galbūt nekalbam apie tas detalės, tokias kraštutinumus, kaip stiklinių vandens skaičiuojama, bet čia yra jau gyvenimo būdas. Gyvenimo būdas, kad tu išsimiegi, tu sportuoji, yra dienos aktyvumas, suruoštas maistas visas, ane? Tai pas mane tikrai nebus taip, kad aš valgysiu, atsikelsiu ryte, skubu į darbą, vėluoju ant streso, bėgiu kažkokią bulką, čia įmečiau į savo burną, toliau ant tuščio skrandžio kavos išgėriau, ten grįžau vakare, nieko visą dieną nevalgiau, pizzą apsivalgiau. Iš tikrųjų, aš taip kalbu, bet tai yra, taip atrodo iš tikrųjų daugumos galbūt dienotvarkė. Tokių dalykų tavo gyvenime nebūna? Nebūna ir jų niekad nebus. Tai vat, kaip atrodo mano diena, tai labai paprastai, taip pat sportas, darbas, stengiuosi išsimiegoti, surinkti, palaikyti dienos fizinį aktyvumą, ne tik tai treniruotės, nes treniruotės yra vienas dalykas, bet svarbus yra ir bendras tas fizinis aktyvumas. Koks tavo skaniausias mylas dienos eigoje? Pusryčiai, visada pusryčiai. Mes turim dar vienus pusryčius. Pusryčiai vienareikšmiškai, man kiekvienas mano valgymas yra skanus, kiekvieno labai laukiu, bet kažkaip būtent pusryčiai man aplamai yra rytas toks svarbus metas, kai aš turiu, man čia yra visas ritualas ir ten turi būti viskas pagal planą. Estetiškai gražiai. Taip, estetiškai gražiai. Galbūt pusryčiai dėl to, kad aš žinau, kad, pavyzdžiui, jeigu aš noriu suvalgyti, nežinau, kokį bananą, pavyzdžiui, ar sausainiuką, taip, aš valgau sausainiuką, taip, normalu, negalima saudrausti, nes reikia išlaikyti saiką ir balansą gyvenime, bet jeigu noriu kažkokį ten sausainiuką suvalgyti, tai aš jų geriau suvalgysiu per pusryčius negu vakarieniai. Tai va. O ką tu renkiesi, saldžiai ar sūriai pusryčiams? Būdavo pas mane tokių dienų, kad ir saldžiai, būdavo, kad kepdavau vyžinius blynus, čia toks su riešutų sviestu, čia toks saldus gaudavosi patiekalas. O pavyzdžiui, dabar perėjau kažkaip ant sūraus. Valgiau vienai pusę metų, dabar pas mane užėjo kitas laikotarpis, kad aš pusę metų dabar valgau omletą, duonytę su lašiša, su špinatais, toksai netoks saldus patiekalas. Tai va, kaip užeina. Kartais, man irgi tokie laikotarpiai, kartais jie būna netgi keliais mėnesiais ir ištisai valgai tą patį. Taip. Tas pats per tą patį ir tai kiekvieną kartą yra labai skanu, kiekvieną kartą žiūriu, aš dar labai mėgstu, kad būtų estetiškai, gražu. Man labai svarbus yra estetinis maisto pateikimas ir iš tikrųjų aš manau, kad dauguma žmonių galbūt neatkreipia tai tiek daug dėmesio, kiek reikėtų, nes mano manimu, kai tavo maistas jisai gali būti paprastas, bet jeigu jisai estetiškai atrodo svarbus, tai tau neatrodys ta bulkutė vitrinoj skanesnė už tavo patiekalą. Mano yra toks mąstymas. Gerai, o tu kiek kartų dienos eigoje valgai? Aš valgau, čia yra niuansas, pavyzdžiui, kai yra varžybom jau prasideda varžybinė dieta, tai ten būna 5-6 valgymai. Taip. Dar plius koks užkandis. O off-seasono metu? Off-seasono, dabar tiesiog įprasta mytyba mano 4 kartai.
Jo, bet čia yra normalūs valgymai 4, ne tai, kad 3 valgymai ten užkandžiai, aš neužkandžiauju, man tas netinka, man geriausia, kad 4 normalūs dienos valgymai. Ar tu kiekvieną dieną skaičiuoji kalorijas, sveri maistą? Taip, aš sveriu maistą, taip tikrai, nes ir prisižiūriu savo makro, bet iš tikrųjų jau kai tu tiek laiko praeini stebėdama savo maistą per dieną, Tu jau žinai. iš akies kartais Taip. gali nustatyti, kiek tu ko suvalgai, bet vis tiek žiūriu, atsižvelgiu, stebiu, nes aš tai darau ne visada tik tai dėl išvaizdos, bet, sakau, kad vis tiek orientuotis, kad žinotų. Kaip aš sakau, 5 šaukštai avižų reiškia 50 gramų, jau mes žinom. Taip, jau mes žinom. Gerai. Kokį vaidmenį tavo pasirodyme atlieka tavo bikinis, makiažas ir be abejo pozavimas? Kiek daug tam skiri laiko? Tai vaidmenį atlieka labai iš tikrųjų didelę. Vaidmenį atlieka, kai mes kalbam apie bikinį, pozavimą, šukuoseną, visą tą dalyką, kodėl tiek daug sportininkės skiria tam dėmesio, nes tai gali iš dalies net proporciją pakeisti, kaip yra suformuotas tavo bikinis, ar apatinė dalis žemesnė, siauriau, kaip išformuoja, ar pavyzdžiui, ar viršus nepaslepia, kai tavo nugaros, ne, kai plačiuosius. Taip, plačiuosius, ta prasme, yra tikrų dalykų. Ar tavo šukuosena, pavyzdžiui, nėra per didelė tavo galvai, nes galbūt proporciškai atrodysi kaip tos lėlės brats, galva va tokia, su išpūstais plaukais, o kūnas va toks. Tai sakau, yra tam tikrų niuansų, dalykų, dėl ko ir aišku, vis tiek tai yra estetika ir teisėjai gali, ne, kaip pas mus juokiasi, sako, vienam patinka brunetės, vienam patinka blondinės. Aišku, ten yra tam tikros teisėjavimo normos. Bet šis sportas labai subjektyvus. Bet gyvenimas yra gyvenimas, žmogiškasis faktorius irgi egzistuoja, dėl to nieko neatmetam. Gerai, Polina, dar toks klausimas tau, kaip derini sportą su moteriškumu? Juk scenoje svarbu ne tik forma, bet ir pasitikėjimas savimi. Taip, ką siūlau visom merginom, kurios planuoja ateiti į šitą sportą, ar aplamai merginom, kurios ieško galbūt to pasitikėjimo, išbandykit šokius, nesvarbu kokius, ar tai būtų latino, ar tai būtų, bet galbūt kurios lavintų tą moteriškumą. Aš dar prieš ateinant į sportą, aš lankiau metus laiko high heels šokius ir jie buvo labai orientuoti į tą moteriškumą, į plastiškumą, kai aš atėjau ir reikėjo jau pozuoti su aukštukulniais, aš jau tą mokėjau daryti, jau ant jų gerai stovėjau. Tai kas man tikrai padėjo stovint scenoj, užtikrinti jaustis ir tą moteriškumą išskleisti, tai šokiai tikrai tiesiog, kad užtikrintai jaustis. Tu tikriausiai turi jaust, kad tu padarai viską, maks, ką tu turėjai padaryti, laikėsi ten visų savo trenerių nurodymų ir taip toliau. Polina, o ką tu jauti lipdama ant scenos? Ar labiau stresas, ar malonumas ir kad pagaliau atėjo tą akimirką? Nes aš prisimenu save, taip, be abejo, iš karto stresas, scenoje taip pat būna stresas didžiulis, bet paskui vienu metu aš taip bamt ir persijungiu į tą wow, viskas, atėjo tą akimirką. Galbūt pirmosiose varžybose man buvo daugiau to persijungimo, kaip sakai, ne, iš karto buvo pradžioje stresas prieš sceną, tada išlipa ir jau malonumas. Kai tu jau turi kažkokius titulus, jau pati iš savęs kažko tikėsi, galbūt kiti žmonės tikisi, tai čia jau eina tiesiog galvas su protu, su galva, čia jau veikia tas šaltas protas, kaip sakoma, ir tiesiog turėjai išmokti persijungti ir, taip sakant, negalvoti, kokia bus pabaiga, koks bus galutinis taškas, nesvarbu, koks bus medalis, bet turi padaryti viską iki galo. O tai, kad tu jausis neužtikrintai scenoj, jeigu tai parodysi, tai tikrai visi tai pastebės. Gerai, šiek tiek provokacinių klausimų.
Ar jaučiama didelė įtampa tarp sportininkų užkulisėse? Ar labiau draugystė, ar vis tik šaltas karas? Tavo asmeninė patirtis. Mano asmeninė patirtis labiau draugystė, aš manau vis tiek žmonės yra žmonės, kažkiek vienas kitą apkalbam, iš blogosios, galbūt iš gerosios pusės, aš bent jau iš blogosios niekad nieko stengiuosi neapkalbinėti, bet į akis, kad būtų tas priešiškumas ar konkurencija parodoma, tikrai ne. Tikrai, sakyčiau, pakankamai pagarbos vienas kitam parodom, tiek ne tik tai Lietuvoje, bet ir su užsienio atletais. Tai vėlgi aš manau, jeigu tu esi draugiškas pasauliui, jeigu tu esi atviras pasauliui, tai ką tu skleidė pasauliui, tai tas ir pasaulis tau atiduoda. Koks geras atsakymas. Jo, tai aš manau, jeigu tu toks atletas, kuris skleidė tokią energiją, būni draugiškas, nusišypsai kitam, paspaudė ranką ir taip toliau, tai pasaulis tai visada tau grįžins atgal. Tada sekantis klausimas, kaip pavyksta derinti sportą ir asmeninį gyvenimą? Ar turi antrą pusę? Jau baigėsi klausimas. Jau baigėsi. Jo, ta klausimas dažnai užduodamas. Tai iš tikrųjų, per kiek čia buvo realiai mano karjera, trunka beveik būtent profesionalaus sporto, galim sakyti, 3 metai. Realiai per visą tą laiką aš buvau galimas beveik pastoviai santykiuose. Buvo vieni, po to kiti, tai sakyčiau, kad derinti tikrai įmanoma, bet labai priklauso nuo abiejų pusių, kiek viens kitą suprantat, kiek kompromiso būna. Tai derinti kartais nėra lengva, ypač prieš varžybas. Būna tas emocijos, grįžtesnis režimas, bet vėlgi sakau, viskas labai priklauso nuo abiejų žmonių, ar jūsų gyvenimo būdai sutampa. Jeigu mano gyvenimo būdas yra atsikelt, išsimiegoti, pavalgyti, naktį negerti, nenaktinėti, nueiti, miegoti ir, čia yra vienas gyvenimo būdas, jeigu mano partnerio gyvenimo būdas yra naktį kažkur kiekvieną savaitgalį tūsint, tai mes nesueisim jau. Ne tai, kad besiruošiant varžybom, bet ir gyvenime. Gerai, Palina, o ką vyrai dažniausiai neteisingai supranta apie šią sporto šaką kategoriją? Kad mes tai darom dėl jų. kad mes pozuojam, kad mes sportuojam, kad mes čia nuogas vaikštam su bikinis, kad čia norim pasirodyti ir mums trūksta dėmesio iš jų. Ne, žinokit, tikrai ne. Asmeniškai man dėmesio niekad netrūkdavo, sakau, viską šitam gyvenime, tiek kiek merginos, aš jums pasakysiu, turi praeiti, kartais iškentėti šitam sporte, tai patikėkit, aš nemanau, kad kažkurie iš jų tai daro dėl vyro. Gerai, o ką atsakytum kritikams, kurie sako, tai ne sportas, o tik grožio konkursas? Ar teko tokio girdėti, kad čia tiesiog grožio konkursas, čia net ne sportas, jūs ten net nesportuojat? Pabandykit jūs laikytis viso to paties sporto, mitybos režimo, jeigu mes jau nekalbam apie pozavimą ir kitus dalykus, ir tada mes pakalbėsim, ar mes tai galim vadinti sportu ar ne, nes sakau, kol tu pats nepabandysi, tau to ir atrodys, nes dažniausiai žmonės mato tą vieną medalio pusę, o kas slėpėsi už tos medalės? Ne visi. Gerai. Na ir keletą paprastų klausimų tau. Su kokiu maksimaliu svoriu darai dubens kėlimą? Dubens kėlimą šiuo metu darau, maksimalus svoris yra mano buvo 100 kg. Pritūpimai? Pritūpimai. Jeigu mes ne apie hak treniruoklę šnekam, apie paprastus pritūpimus, tai... Su štanga arba Smito treniruoklė? Taip. Bendras svoris, man atrodo, buvo 30 kg. Ar matai save šiame sporte po 10 metų? Taip, tikrai matau. Aš dabar
Su off-seasonu, jo, kada vėl išlipsiu į sceną, negaliu šiai akimirkai pasakyti. Aš nežinau, kada tai atsitiks. Aš manau, greičiau negu po 10 metų. Taip. Bet nieks nežino, kas bus po 10, bet ir aš neatmetu tos minties, kad visko gali būti. Gerai. Na ir toks klausimas, ar norėtum, kad ateityje vis tiek turėsi, planuoji vaikų turėti, kad tavo dukra eitų tuo pačiu keliu? Jeigu mano dukra to norės, tikrai aš ją palaikysiu, nes kaip ir manęs nieks nevertė niekada gyvenime kažką daryti, viskas pagal mano pasirinkimą, kaip ir šitas sportas yra, aš tikrai ją motyvuosiu sportuoti, sveikai maitintis, visą tą sveiką gyvenseną, kad žmogus būtų prie sporto, vadinkim tai, bet kad tai profesionaliai, čia jau tik tai jeigu jinai užsinorėtų, bet su sąlyga, kad tai būtų be farmakologijos. Vat norėjau paklausti, kokia tavo nuomonė ir ar buvo tau kada nors siūlyta vartoti uždraustų medžiagų? Mano nuomonė yra tokia, kad kiekvienas žmogus savo gyvenime pats priima sprendimus ir už juos yra atsakingas. Tai ir aš niekad nesmerkiau tų žmonių ar merginų, kurios tai atlieka. Kitas dalykas, kai mūsų federacijai, nes aš esu čia užrašyta IBB federacijos atstovė, tai yra skirtingos bodybuilding federacijos, mano federacijos yra su dopingo kontrolė. Tai tai kai aš lipu į sceną, skaitoma, kad kitos irgi turėtų būti nevartojančios merginos, tai tada mes jau galim kalbėti apie tokį kaip, tiesiog apie sąžiningumą. Kitas dalykas yra kitos federacijos, kur jos visos išlepa, merginos, ten gali būti jos visos... Be dopingo kontrolės. Be dopingo kontrolės, tada viskas tvarkoja, ne? Bet tokiam klausimui mes jau kalbam apie sąžiningumą. Aš asmeniškai niekad nieko nevartojau, bet taip pat aš turėjau per visą savo karjerą vieną vienintelį trenerį, kuris irgi niekad nei viena iš savo merginų nieko nesiūlydavo ir iš manęs imdavo ir dopingo testą. Tai tikrai aš esu prieš šitus dalykus, nes aš manau, kad tai yra to neverta ir čia yra mano asmeninė nuomonė, tai yra to neverta ir tai, ko man reikia, aš galiu pasiekti be to. Kokį palikimą nori palikti Bikini Fitness bendruomeniai? Bet ką norėtum po savęs palikti? Tikėkit savo viziją, tikėkit savo tikslais ir jeigu tik tikit, eikit iki galo. Ir koks pagrindinis tavo tikslas yra šiuo metu? Sporte, jeigu mes kalbame apie sportą. Ar yra titulas, apie kurį tu svajoji? Taip, žinoma, lubų, tai tikrai lubos dar ne visos pasiektos ir tikrai dar yra tai, kur aš augti? Norėčiau pasiekti, kur norėčiau augti, bet kadangi, kaip ir sakau, dabar neturiu to galutinio taško, kada vėl išlipsiu scenai, tai tiesiog aš noriu toliau palaipsniui progresuoti, kalbant apie formą ir turbūt tai yra didžiausias tikslas, tiesiog pastoviai po truputį progresuoti. Kasdien daryti žingsnelį į priekį. Na, o mes linkim jums gerų rezultatų tiek varžybiniam sporte, tiek tiesiog sveikai maitinantis ir sportuojant. Stebėkit mus ir pamatysit vis daugiau naujienų ir apie bikinį, apie moteriškumą, apie moterų sportą ir likite su manimi.